Anda bangun kau mau aku di sini nak. Aku tu, aku mau cebor. Aku mau cebor, kembali tu dah. Sudirin. Lepas tu jamin. Ah, tu vista pentru stic, jamin aia. Jo, atsargiai. Ai, kad tiek, aš jums galiu sakyti. Ja, pačiai, ja, pačiai. Gerai, gerai, bet vis tiek. Sumėti tu taip pizdės, jau. Sumėti tu taip pizdės, žinau.